Tam, kad skraidyti Nidoje, kuri yra 4 jūrmylių atstumų nuo Šengeno sienos, reikia atlikti procedūras, kurios yra patvirtintos oro erdvės reguliavimo įstatymuose. Ir skraidant šitai zonai reikia rašyti prašymą kariuomeniai. Ir vienas iš momentų, tai yra reikia turėti radio ryšį aviacinį. Šiuo atveju pas mane nustatyti ant Palangos dažnį. Ir praskrendantis lėktuvai, šnekantis su Palanga ir matantis droną, gali pasakyti kažką per raciją. Prieš skrendant, aš dar susisiekiu atskirai su kariniais oro kontrolieriais. Ir viena iš pagrindinių, reiškia, ir sudėtingiausių dalių, tai yra dronas turi turėti transponderį, kuris siunčia savo signalą, kaip Boeingas, va čia matot, mirksi lemputė. Jisai siunčia savo ICAO numerį ir siunčia, reiškia, borto numerį. Ir antena perduoda aktyviai į radaro užklausą savo poziciją, barometrinį aukštį, GPS poziciją ir iš esmės oro kontrolieriai šitą droną mato. Standartiškai dronai skraido paprastai nevaldomo erdvėj ir kaip ir nereikėtų viso šito sudėtingo dalyko, tačiau įstatymas yra įstatymas ir be šito dalyko pasienio zonoje, nei su Kaliningradu, nei su Baltarusija, drono skraidyti negali. Tai mums teko visą šitą klausimą išspręsti. Dronas turi gavęs iš CA savo ICAO kodus ir, reiškia, turint transponderį, radio ryšį ir atitinkant kitus keliamus reikalavimus, užpildžius atitinkamas formas kariuomeniai, jie sprendžia ar suteikti leidimą ar ne. Šiuo atveju mūsų komanda filmuoja Kuršių marių regatą, tiesioginius daro eterius ir tiesiog dienos įvykius, paprastai žmonių net neskraidimo kažkur virš jūros. Mes girdim Palangą šnekasi su lėktuvu šią akimirką. Dėja, arba, nu, kaip pasakyti, žmonės tiesiog nesidomi tuo, jie turi droną, jie nori skristi ir jie skrenda, bet iš tikrųjų jie pažeidžia formalią įstatymų tvarką ir popo budėtojai kartais tiesiog įsitikrina Facebook'e, kur kažkokios draudžiamo zona yra padaryta nuotrauka arba video. Ir jie užklausia, kas skrido, kur skrido, kada daryta nuotrauka. Ir jeigu atsakote kažkaip tai nelabai teisingai, arba nerandate tokio atsakymo, kuris juos patenkintų, jie pradeda tyrimą, kuris gali baigtis administracinės teisės pažeidimo protokolu su tam tikro dydžio bauda, kuri yra šiek nemaža. Ir tikrai yra žmonių, kurie yra nubausti, todėl tiesiog kviesčiau visus, kurie dirba profesionaliai, susitvarkytų visus formalumus ir nekeltų konflikto tarp dronų valdytojų, kariuomenės ar kitų kažkokių institucijų. Kita vertus, jeigu kažkas yra susitvarkęs leidimus, kažkas skraido kaip nelegalai, tai tie nelegalai vieną vertus atima ryšio dažnius iš pulto, ryšio kokybę prastėja, taip pat galimi susidūrimo dalykai ir panašiai. Mažo to, kad mes turim šitą sistemą, dar yra kita sistema, yra transponderių ground stationis ir mes ant atskiro kompiuterio monitoriuojam, ar mūsų dronas atiduoda signalą, kokius signalus matome aplinkui, tai yra kokie praskrendantys lėktuvai yra šalia. Ir kadangi dar mūsų komanda gamina ir karinių paslapčių laidą, tai mums yra naudingas priedas, kuris leidžia sraigtasparniams ar lėktuvams pas save radare matyti mūsų droną. Ko šiaip standartiškai kaip ir nereikia, transponderis yra privalomas tik pasienio zonams, tačiau derinant draudžiamas zonas ar karinės zonas, tai būna privalumas, nes tu iš esmės skrendi kaip tikras lėktuvas. Gerą dieną, skambinom iš Neringos, buvo suderintas leidimas Nidoje skraidyti su bepiločiu orlaiviu, mes baigėm darbą. Supratau, gerai, minutį, aš pasižiūrėjau. Dabar taip galima dabar. Jo, va dabar fiktinas ką tik nusileidom prieš minutį. Gerai, tvarkuoju. Gerai, ačiū, geros dienos. Ačiū.